in the rain. Da, mažylį kol kas dalyvauja šunelį. Ir taip pat vokiečių mažasis špicas naujoji spalva. Na, o mažylių konkurse dalyvauja šuneliai. Antrasis vietas laimėtas, the second place, antroje miesta, škotų terjeras. Na, o gražiausias šios parodos mažylis and the best puppy po aukštaitės summer 2016, pirmąją miestą. Sveikiname nugalėtojus. Congratulations for the winners. Nu, mes matysime veteranų konkursą. So we will see the best veteran competition. Also participants for the best junior.